Visiškai sugavom tikrai laiko, buvo dvi savaitės. O per tas dvi savaitės padirbom nemažai. Fiziškai, man atrodo, tikrai bus pasiruošę. Aišku, atėjo dabar nauji treneriai kažkokį, atvažiavo naujų žaidėjų, bet šiaip komanda matėsi, kad tikrai on kontratako labai gerai išeina, turi greitų žaidėjų, tai tikrai nebus lengvos varžybos, nes man atrodo atsigavo tiek Rimkevičius, tiek Vyževičius gali žaisti, tai tikrai laukiu sunkus mačius. Fiziškai jaučiuosi normaliai, pirmos varžybos buvo biškelį toksai, kaip pasakyti, privargęs, bet dabar jaučiuosi normaliai ir man atrodo tik kylam į viršų. Vez, už, su! Su!